Šiandien kalbėsime apie laiką. Kokie orai mūsų laukia Iberijos pusėsalyje? Šiaurinėje dalyje lietus nesiliaus iki 2034-ųjų. Pietuose pasiutusiai kepins saulė. Šauniai pažaidėm, Pauli. Iš tikro. Prisimeni, kai prieš tai kalbėjom, kad nuoseklumas gyvenime geras dalykas. Jų gyvenimas šiai žemėje toks trumpas. Tu kiek perlinki lazdą su savo tais pareiškimais? Daug apie tai mąstau. Ryt apie tai pakalbėsim. Gerai, Pauli? Gerai. Man prieš akis dar visas gyvenimas. Pauli. Pauli. Paklausyk, Pauli. Aš esu Alvaras, tas pats kaip prieš 500 metų. Atkeliavau iš ateities. Atsimini filmą Atgal į ateitį. Tai čia panašiai, bet dabar netas svarbu. Noriu pasakyti, nueik iš pažinties, susitaikyk su Dievu. Jis atleidžia visas tavo nuodėmes, nuo pirmos iki paskutinės. Tai dovana, bet laiko liko nedaug. Vyruti, duok man ramybę. Turiu marias laiko. Ne, netiesa. Man prieš akis visas gyvenimas. Laiko turi labai nedaug, Pauli. Ačiū, kad žiūrite mūsų laidą, kuri yra puiki priemonė evangelizuoti pasaulį. Aš esu Alvaras Saurina. Žmogus tiksliai nežino, kiek jam laiko liko šiame gyvenime. Laikas Dievo rankose. Jei ne Dievas, mūsų nei nebūtų. Dievas dovanoja mums laiko mylėti, bet jis viską gali užbaigti, kad ir tučtuojau. Laikas yra Dievo dovana, priklausanti jam. Mes dėkojame jam, to jis ir nori. Jis ragina mus gyventi šventai, nepaleisti laiko vėjais, gerai išnaudoti kiekvieną akimirką. A no perder ni un segundo. Tenemos que aprovechar el tiempo. Eisiu į biblioteką pasimokyt. Iki egzamino liko vos 4 dienos. Laiko dar šiek tiek turit, nešvaistykite jo. Akmuo, lapas ar žirklės. Valio, laimėjau. Prakilnusis didikė, išventinu tave iš šios karalystės riterius. Ačiū jūsų didenybę. Vyručiai, iki egzamino liko 2 dienos. Dar šiek tiek laiko turite, susiimkit, pasimokykit. Gerai, jau. 2, 3, 4. Nagi, Rafaeli, pirmin, Nadali, valio. Vyručiai, egzaminas jau rytoj. Laiko dar turite, bet jau visai nedaug. Gerai, gerai. Nulis. Liturginiai metai? Kokia iš to nauda? Nesuprantu. Katalikų bažnyčia yra nustačiusi liturginius metus, ciklą, kuris reguliuoja mūsų laiką ir nukreipia link amžinybės. Laikydamiesi liturginio kalendoriaus, mes įsijaučiame į Jėzaus laiką, tarsi stovėtume šalia jo. Juk Jėzus yra įžengęs į žmonijos istoriją ir mūsų asmeninį gyvenimą. Laikas tikras auksas. Kiekvieną akimirką, kai prisiliečiame prie Jėzaus, prisiliečiame prie amžinojo gyvenimo. Per liturginius metus mes ne tik apmastome Kristaus gyvenimo paslaptis, jo gimimą per kalėdas, jo mirtį ir prisikėlimą per Velykas, bet ir nenuleisdami akių nuo Kristaus gauname malonės kiekvienai akimirkai.
Dienotvarkė, kaip ją organizuoti, kai toks užimtumas. Labas rytas, aš esu Paulis Gomesas. Čia Vatikano naujienos. Sėdžiu kartu su Alvaru Saurina. Alvarai, ar randi laiko Dievui? Laiko Dievui? Mano dienotvarkė pergrūsta. Studijuoju 12 dalykų 12 skirtingų universitetų. O kur dar futbolo, ir klavimo, ir plaukimo treniruotis? Laukia kriketo turnyras ir skvošo čempionatas. Groju keliais instrumentais – smuiku, fleita, trimitu. Jei randu laiko, dar ir gitara. Studijuoju kalbas, pavyzdžiui, azerbaidžaniečių, japonų, kečujų ir vieną negyvą. Ji negyva, mirus, nieks jie nekalba. O kur dar muzikos terapija dėl persivalgymo bėdų? Dar teikiame pirmąją pagalbą koaloms. Šiame gyvenime tai gyvybiškai svarbus reikalas. Siekiant teisingai susidėlioti dienotvarkę, pravartu pasitarti su savo sielovadininku, kad darytume, ką turime padaryti, ir nešvaistytume laiko be reikalo. Tai, kas svarbiausia pirmiausia, o kas mažiau svarbu, atsiduria sąrašo gale. Žmogui svarbu pavalgyti ir pamiegoti. Dar labai svarbu skirti laiko maldai. Štai ir laidos pabaiga. Sekite mus per Twitterį, Instagramą ir Facebooką. Ir atminkit, Dievas turi paruošęs planą ir linki jums viso ko geriausio. Ate. Išvertė Rūta Rušinskienė, įgarsino Rimas Macevičius.